Labą dieną. Sveiki susirinkę į diskusiją patyčios ir neapykantos kalbas, skirtumai, sąsajos ir žala. Ir prieš paneriant į temą, aš tik trumpai noriu tokius techninius dalykus dar pasakyti, kad renginio metu yra teikiamas vertimas į anglų ir gestų kalbas, o diskusija yra įrašoma ir bus įkelta į internetinę erdvę. Visos diskusijos metu galima užduoti klausimus ir greičiausiai dešinėje arba pačioje ekrano pusėje matote klausimams skirtą langelį, tai drąsiai rašykit komentarus ar klausimus, mes viduryje diskusijos ir pabaigoje sustosime, kad galėtumėm juos įgarsinti. Ir svarbiausia, diskusijos pabaigoje aš jums užduosiu klausimą, kuris yra prizinis ir trys pirmieji teisingai rašė klausimų langelį teisingą atsakymą, gaus prizą. Ir šiandien aš labai džiaugiuosi, kad turiu tokį didžiulį būrį specialistų ir eksperčių kartu su mumis, savo srities specialistų, kuriuos norėčiau jums pristatyti. Ir labai džiaugiuosi, kad su mumis yra šiandien Agnė Andriuškevičienė, švietimo mokslo sporto ministrės patarėja bendrajam ugdymui. Agnė yra švietimo praktikė, turinti daugiau nei 10 metų praktinio darbo mokykloje patirtį. Labą dieną, Agnė. Taip pat turime Aliona Gaidarovič su mumis, ji yra žurnalisto etikos inspektoriaus tarnybos viešosios informacijos stebėsinos ir ekspertizės skyriaus vadovė. Aliona turi didelį įdirbį supažindinant visuomenį ir specialistus su neapykantos kalbos reiškiniu. Taip pat, labadiena, ir taip pat yra Robertas Pavilaitis, vaikų linijos vadovas, kuris taip pat aktyviai dalyvauja diegiant prevencinės patyčių programas mokyklose. Ir su mumis... Labadiena. Taip, laba diena. Turėtų būti ir Erika Dagytė. Ar turime? Taip. Taip, Erika Dagytė ir jaunimo darbuotoja, kuri dirba Joniškio atvirame jaunimo centre, konsultuoja moksleivius, įgyvendina įvairius projektus. Ir diskusiją moderuosiu aš, Vilma Gabrieliūtė, dirbu lygių galimybių kontrolieriaus tarnyboje. Bet tema taip pat man yra aktuali dėl to, kad pastaruosius 5 metus teko dirbti ir patyčių būtent dėl tapatybės prevencijos srityje. Ir besiruošdama šiai diskusijai, galvoju, kažkokią galbūt įžangą reikėtų pasakyti, statistikos paminėti, bet atsitiko toks įvykis prieš kelias dienas, kuris galvoju, kad visai puikiai reprezentuos šitą temą. Ir kaip tik už vakare aš grįžau namo ir žiūriu, kad grinai priešais mūsų duris yra užkliuotas toks vaikiška ranka parašytas plakatas, ant kurio parašyta anglų kalba no gay, no lesbian ir nupiešta vaivorykštės vėliava ir tokia užbraukta. Na, dar šalia buvo ir svastikos ženklas nupiešytas. Ir kadangi mūsų laiptinėje nėra daug žmonių, gyventojų, tai aišku, netruko čia įsiaiškinti, kas buvo autorius ir tai yra vienas tiesiog 10-metis vaikas. Tai čia, Robert, tokia galbūt ir įžanga ir mūsų tokia diskusija, ir jums turi tokį klausimą, kaip yra toj dabartiniai mūsų visuomeniai, patyčių kultūra keičiasi, kokia čia ta riba tarp patyčių ir tokios neapykanta motyvuoto elgesio. Kas tai lemia, kokias jūs mato tendencijas pastaruoju metu? Sunku klausimą. Sakyčiau, čia tų terminų šiek tiek daug naudojama visokiausių. Aš gal tokius du paminėčiau, tokius plačius terminus, tai viena, kurį daug naudojama, tai yra smurtas. Kitas, kur irgi platus terminas, yra agresija. Čia psichologija daug naudojamas terminas. Jie iš esmės labai labai daug persidengia. Iš esmės tai yra elgesys, kai vieni žmonės kitiems daro kažką žeidžiančio. Žino, kad tas jiems bus blogai ir daro, ir kad jiems skaudėtų. Tai dabar ir toks elgesys pasireiškia įvairiausiose aplinkose. Ir jeigu mes kalbam patyčias, tai tada turbūt daugiausiai galvojam, o tai čia apie mokyklas. Kodėl ir dažniausiai pagalvosim apie mokyklas ir pagalvosim turbūt todėl, kad šitą reiškinį mokyklose mes jau gerai pamatėm, kad tikrai yra vaikų, paauglių, kurie kenčia nuo skaudinančio elgesio ir skaudina kitus. Tai tą užtruko irgi pamatyti, kai kuriuose šalyse prieš keletą dešimtmečių tą reiškinį pamatė. Na, Lietuvoje mes pamatėm, gal sakyčiau, kiek daugiau kaip prieš dešimt metų. Ir padėjom ieškoti kažkokių sprendimų. Dabar kitose aplinkose tą reiškinį nebūtinai mūsų lengva pamatyti. Pavyzdžiui, darbovietėse, tai man atrodo, mes tik tai pradedam suprast, kad ten kartais kažkas vyksta negerai. Dabar kartais, dažnai, kaip plačiai, mes dar skaičių didelių daug neturim, bet man atrodo, kad jau aišku, kad ten vyksta. Tai man atrodo, toks vyksta praregėjimas, kad kažkokia agresija, smurtas yra ir kitose aplinkose.
Tai taip pat žinom, kad vyksta artimoji aplinkoje, ar ne, kai buvo priimtas artimos, reiškia, įstatymas, kuris yra apie smurtą artimoji aplinkoje. Iš karto, ne iš karto, pradėjo palaipsniui gerokai daugėti visų pranešimų apie vykstantį smurtą artimoje aplinkoje. Tai tas smurtas yra, sakyčiau, taip pasislėpęs ir mes jį taip vis pamatom. Tai vienoje aplinkoje, tai kitoje aplinkoje. Ir tada pradedam, kai pamatom, ten tada išsigastam, oho, kas čia vyksta. Na ir kai kur pradedam kažkokių ieškoti sprendimų. Tai dabar neapykantos kalba, tai aš sakyčiau, yra vėlgi agresijos forma. Bet jinai, na, panaši tuo, kad tai yra tikslas tas pats. Nori, kažka atsiranda žmonės, kurie nori kitą įžeisti, įskaudinti, kad kitam skaudėtų. Ir dabar, bet skirtumai, pavyzdžiui, nuo patyčių yra tai, kad ta neapykantos kalbas vyksta labiau tarp nepažįstamų žmonių. Ta prasme, nu, tarkim, internete kažkas paima ir prirašo visokiausių dalykų, tenais grasinimų, užgauliojimų, reiškia, na, tam tikrų žmonių atžvilgių. Ir tai yra ta pati agresija, tik tai jinai kitaip reiškiasi, ta prasme, kitoj vietoj, bet jinai skaudi yra, skaudi visiems, kurie patiria. Ar tu ją patirsi mokykloje, ar tu ją patirsi darbe, ar tu kitur, be būdamas gatvėj, tave kažkas užpuls. Visa agresija, jinai yra skaudi. Tai aš sakyčiau, kad mes taip... Esam tokioj, kai kurias smurto formos mes taip jau atpažinom, pradėjom spręsti, su kai kuriom tik tai pradėjom pamatyti, dar nežinom, kai spręsti, kai kurias jau sprendžiam ir kažkokį rezultatų turim. Ačiū, Robertai, aš visai paantrinčiau dėl jūsų pasakymo, kad tikrai jau kai kurias formas labiau atpažįstam ir kiek teko dirbti su mokyklų bendruomenėm, pastebėjau, kad būtent patyčios dėl tapatybės, vieno iš aspektų, pavyzdžiui, ar tai bus lytis, ar seksualinė orientacija, ar amžius, ar religija, yra tokios menkiau atpažįstamos. Ir čia turbūt irgi labai yra svarbu suvokti ir diskutuojant su mokyklos bendruomenėm apie tai, kad jeigu, sakykime, įprastos patyčios dažniausiai būna ir vieną asmenį nukreiptos, tai jau patyčios dėl tapatybės jos veikia kaip ir mus visus. Nes sukuria tokią aplinką, kuris siunčia žinutę, kad tu ten, sakykime, dėl savo tapatybės arba šitai grupiai žmonių priklausantys žmonės nėra čia pageidaujami ar kažkokie mažiau vertingi. Ir Aliona, jūsų norėčiau pasitirauti, kaip jums atrodo, va tas, kaip ir sakau, jeigu mokykloje mes dar, nu, ir pedagogai galbūt, ir patys moksleiviai nelabai atpažįsta arba priskiria, kad čia yra patyčios dėl tapatybės. Kiek tai sąveikoja su tuo, kad mes turim tokius didelius, nu, vis matau statistiką, ar ne, didelius visai neapykantos jau kalbos tokius mastus, kokios čia sąsajos tarp to? Oi, Vilma, sudėtingus jūs klausimus šiandien užduodat. Iš tiesų, aš tai matyčiau sąsają tokią tarp neapykantos kalbos ir patyčių. Sakyčiau, kad ta sąsaja, ji yra labai artima, yra labai glaudi. Ir tas lieptelis tarp patyčių, ir tarp neapykantos kalbos, nu, jis yra toks trumpas. Jeigu žingsniais matuotumėm, tai turbūt net vargiai ar ten pusė žingsnių išeitų. Žiūrėkit, kokia situacija išeina. Jeigu mes turime patyčias mokykloje dėl tam tikrų tapatybės bruožų, kas išeina? Ir lyg ir gerai, jeigu mes jas atpažįstam. Jeigu mes atpažįstam tas patyčias, o jeigu mes jų neatpažįstam, o jeigu atpažįstam, bet, na, tiesiog numojam ranką ir nežinom, ką daryti, arba tiesiog nutariam jas praignoruoti ir na, nu, yra, bet ką daryti mes nežinom. Tada toks vaikas, išeinantis jau iš mokyklos, kas ir saugusių gyvenimą, jam yra sumodeliuotas ir jisai sukūręs jau turi tam tikrą elgesio modelį. Jeigu patyčios yra atpažįstamas, bet jos, bet, na, jas yra linkę numoti bendruomenė, visuomenė yra linkusi numoti ranką, jų nepastebėti. Lyg ir jų nėra. Bet jeigu jos yra atpažįstamos, čia jeigu atpažįstamos. Bet jeigu jos iš viso yra net neatpažįstamos, tai tada kas iš viso? Tai tada toks elgesys, jis yra absoliučiai normalus, jis yra priimtinas, tai yra norma. Toks vaikas, kuris jau nebe vaikas, bet išeina į suaugusių gyvenimą, susiduria su tam tikra, na, pavyzdžiui, publikacija arba žmogum, kuris dėl tam tikrų tapatybės bruožų, na, vat jam yra nepriimtinas ir jisai jau yra suformavęs tam tikrą nuostatą jo atžvilgiu. Tai ką jis padaro? Jis atsisėda ir parašo komentarą, parašo postą arba publikaciją, apie ką ir koks tas postas. Tai geriausiu atveju jis bus tiesiog piktas
ir išliesat, kaip Robertas ir minėjo tą agresiją. O jeigu tai pasireikšti šiek tiek daugiau, plačiau, ir ten bus kurstimas, pasireikšti ir kurstimu, ir, pavyzdžiui, raginimu, na, žudyti tam tikrus žmonės. Tai nutilėdami arba nepamatydami kažko mokykloje ar už mokyklos suolo, mes išnešam tai ir padarom iš to žymiai didesnį ir svarbesnį reiškinį, kuris gali išsilieti į nepykantos kalbą arba į nepykantos nusikaltimą. O jau šitie dalykai, šitie reiškiniai, jie yra baudžiami ir draudžiami įstatymu. Ir ne šiaip įstatymu, bet baudžiamuoju įstatymu. Ačiū, Aliona. Ir iš tikrųjų aš pagalvojau, kad tikrai yra tų įvairių situacijų, kur galbūt net ne visas situacijas sureaguojam mokyklos bendruomeniai, bet Robertai, kaip jūs apibūdintumėt, vat koks poveikis yra tam jaunam žmogui, ar ne? Aišku, kartais yra mokyklos, kur tikrai sparčiai įsivažiavusios ir turi stiprias patyčių prevencijos programas, bet net ir tokiose mokyklose, mano suvokimu, kai yra kalbama patyčias dėl tapatybės, sunkiau jas atpažįsti, ir tada tai vaikai kaip ir lieka, na, galbūt net ir kolegos lieka vieni. Bet kalbant apie jauną žmonės, Robertai, kaip jūs apibūdintumėt, koks yra poveikis agresijos ar smurto, ar patyčių jaunam žmogui? Na tai, kodėl tai pradaroma, kodėl ta agresija yra reiškima, tai tam, kad sukelt skausmą. Tai bet kas, vaikas ar suaugęs, kuris patiria savo atžvilgių žeminantį ir skaudantį elgesį, jisai kenčia. Tai ir tada, tai yra kas, tai yra kitas terminas, stresas, kurį išgyvena ir jeigu jisai tęsiasi ilgą laiką, gali virsti, na, kažkokiam pasiekmėmis, nebūtinai virs, bet, reiškia, psichikos sveikatos problemos yra vienas iš dalykų, kurios gali atsirasti. Nežinau, asmenybė, savęs vertinimo, ar ne, kaip sakyti, jeigu tave žemina, tai gali pradėti save, reiškia, irgi nuvertinti. Na, yra toks terminas dar psichologijoje, ar ne, išmoktas bejėgiškumas, kuris irgi reiškinys, kai žmogus patiria kažkokį labai nemalonų dalyką savo atžvilgiu, tai tęsiasi ir tu ir negali tos situacijos pakeisti, susiformuoja išmoktas bejėgiškumas, kuris pasireiškia tuo, kad tada vėlgi, ar vėlgi vaikas, ar suaugęs, esi situacijoje, kur tave užgaulioja, žemina ir tu kenti. Ir tu jau nieko nebesikreipi, nebeieškai pagalbos, nes jau tau yra susiformavęs supratimas, kad iš tos situacijos nebeišeisi. Ir kenti. Ir tada mes turim situacijas tokios, kur prasproksta ir tada atsiranda nagrinėjimas, pasirodo, kentėjo tą žeminantį elgesį patyčias metus, kitus metus. Tai tokios istorijos iš mokyklų, iš darbovečių atsiranda. Tai ta prasme, ir tokios ilgai besitėsiančios, reiškia, patyčios, va čia yra turbūt, na, nu, tokios, kurios labiausiai žaidžia. Na, žinot, vienkartinis užgavo, pasakė, kaip sakyti, jeigu aš, kaip sakyti, turiu toks atsparus, esu ir ten drasus ir taip toliau, na, aš įveiksiu tą pasakymą. Bet jeigu tas taip sistemingai kapsi ir taip ilgą laiką tęsiasi, o čia yra tas būdas, kaip tikrai paversti visokiausiomis, kai virsta tas gali, dažnai sakyčiau, psichikos sveikatos problemomis. Taip, ačiū, Robertai. Iš tikrųjų, Lietuvoje turim ir paauglių tarpe gana aukštus suicidinio elgesio rodiklius, bet nekalbėkime apie jaunimą be jaunimo balso, nes šiandien turime ir Eriką iš Joniškio jaunimo atviro centro. Tai Erika, gal jūs galit mum papasakoti, tai kaip iš tikrųjų jaučiasi jaunuoliai? Galbūt mes per mažai žinom apie šio laikinį jaunimą ir galbūt jau visai kitaip reaguoja į kitoniškumą, į įvairovę jauni žmonės. O gal kaip tik paauglystė tai yra tas metas, kur kova už būvį yra būdas išsikovoti būtent per agresiją, per patyčias. Tai kalbant apie patį jausmą, prieš porą dienų mes kaip tik turėjome diskusiją būtent su jaunuoliais patyčių tema ir manau, ta diskusija buvo ganėtinai sėkminga, nes mes priėmėme bendrą nuomonę, kad būtent dabar mes jaučiamės geriau ir turime, nežinau kaip pasakyti, galbūt stipresnį tą jausmą ir ryšį vienas su kitu. Ir be abejo, kad anksčiau pas mus vykdavo tokie dalykai, kad ateina jaunas, naujas žmogus, jisai nori parodyti, kas jis yra toks, nori užimti kažkokią tai poziciją mūsų centre. Ir galbūt jis tą nori parodyti ne pačiu geriausiu būdu ir negražiausiu būdu. Tai žinoma, kad vykdavo galbūt kažkokie tai dalykai, kurie nėra labai gražus ar reikalingi,
Bet kalbant apie šią dieną, tai manau, kad mes tikrai labai ganėtinai gerai judame į priekį ir labai gerai tvarkome su šiuo dalyku, nes, ta prasme, patys vaikai, jaunimas, jie kalba, kad jų tarpė visą tai labai mažėja ir nepasireiškia kaip anksčiau. Ir manau, kad mes tikrai ganėtinai gerai judame į priekį. Ir ar patyčios yra vienas iš būdų užimti vietą pasaulyje, tai aš pasakysiu savo nuomonę, tai manau, kad aš sutinku su ja, nes kiekvienas nori būti kažkuo ypatingas ir yra jaunimo, kuris renkasi būti ypatingas ne gerais dalykais, ne gerais darbais, o būtent galvodamas, kad jeigu jis kažką pasakys apie kitą ar užgaulios kitą, tai jisai bus, kaip jaunimo tarpė, jisai bus cool ir taip jisai užims kažkokią tai poziciją draugų rate, ar kalbant apie mūsų centrą, mūsų centre. Tai aš sutinku su tuo, kad yra tokių, kurie bando parodyti savo poziciją būtent tokiais dalykais. Ačiū, Erika. Ir iš tikrųjų su jumis, aš kaip kalbėjau prieš kelias dienas, irgi jūs akcentavot, kad žinoma, kad paaugliam ir konkurencija, ir norisi kažkaip užsitvirtinti savo pozicijas, ir jūs taip gražiai pasakojot apie tai, jog kad jums užteko kelių pokalbių tiesiog tai normai pakeisti, gal galite šiek tiek papasakoti, kaip jūs dirbat su moksleiviais toj patyčių prevencijos srityje. Apie įvairovę galbūt irgi. Tai aš pamenu, aš pasakau istoriją, tai ta istorija buvo tokia, kad mūsų centre mes turėjome grupelę jaunuolių, kurie labai norėjo būti visur pastebėti ir tai darydavo, kad juos pastebėtų, darydavo ne pačiu gražiausiu būdu, tai jie bandydavo kažką pasakyti ir tas pasakymas būdavo ne pats gražiausias ir mes turėjome savanorius, kurie buvo ganėtinai įdomus žmonės, kuklus, nedrasus ir mes sugalvojame, kad padarysime diskusiją susadinant būtent tuos, kurie yra labai cool ir jie čia nori viską valdyti ir tuos, kurie yra labai nedrasus. Ir viskas pasibaigė tuo, kad mes iš tikrųjų galvojame, kad tai bus visiškai nevykęs dalykas, nu, nes dvi pusės tiesiog nesusikalbės ir netras to tokio ryšio vienas su kitu. Bet galutinis variantas baigėsi visiškai kitaip. Jie suprato, kodėl vienas sako taip, kodėl jisai tyli. Ta prasme, jie susišnekėjo ir mes dabar šitą metodą galbūt labai dažnai naudojame. Tai, ta prasme, buvo labai ganėtina patirtis, ji buvo nauja, gera patirtis, bet su šita patirtimi mes ir judame į priekį, kaip ir minėjau. Ačiū. Ir iš tikrųjų, turbūt tas įtraukčiai kurti, tas bendradarbiavimas ir pažinimas vienas kito yra labai svarbu. Bet, Aliona, man irgi strigo toks momentas, ką jūs akcentavot, kad vis dėlto labai yra svarbu ne tik atgebėti atpažinti, bet ir ribą nubrėžti, kai mes girdim arba matom netinkamą elgesį, ypač neapykantą motyvuotą elgesį. Ir įdomu, kaip kokia situacija yra mokyklose, ar ne čia jums bus klausimas. Aš žinau, kad dauguma mokyklų turi ir aprašus pasirengusi tokius smurto ar patyčių prevencijos, ir žinau, kad veikia ir patyčių dėžutė kartu sukurt Lietuvai, sukurta dabar ministerija globoja. Kaip jūs vertintumėt, ar efektyvios tokios priemonės, ar jos prisideda prie patyčių dėl tapatybės atpažinimo? Dėkui už klausimą. Tai priemonių yra daug, jūs išvardinote tik dalį jų, ar ne, bet mes vis dar turim ganėtinai liūdną statistiką. 2018 metų duomenimis, tarptautiniais duomenimis, kuomet buvo atliktas paauglių savijautos tyrimas, ar ne, tai matėm, kad 28% mokinių net yra patyrę patyčias. Tai čia grubiai tariant būtų kas ketvirtas Lietuvos mokinys. Tai priemonės yra kompleksinės, kaip turėjome ar ne visą, kaip ir sakė, turim aprašytas tvarkas, turime eilę mokymų, turime 2016 metais atsiradusias ar ne švietimo įstatymo pataisas, kuriuose yra numatyta, kad kiekvienas Lietuvos mokinys turi dalyvauti bent vienoje prevencinėje programoje dėl smurto, alkoholio, tabako ar kitų psichiką veikiančių medžiagų vartojimo.
Neturime gerus skaičius šiandien, ne 96% mokyklų tikrai dalyvauja ir yra įsitraukiusios į prevencinės programas. Bet rezultatas, tenka pripažinti, nėra toks, kokio tikėtumėmės, ar ne, turėdami štai visą kompleksinį priėmimą. Ir čia kyla klausimas, tai ar tikrai mokykla pati savaime yra pajėgi, net ir su geriausiamis programomis, net ir su geriausiais mokymais, net ir su geriausiamis priemonėmis, net ir su veikiančia patyčių dėžute, kur yra puikus, mano manimų, įrankis, yra pajėgi spręsti tas problemas, ar ne? Nes kai kalbame apie mokinius, tai labai svarbu prisiminti ir na, kontekstą, kuriame jie yra kiekvieną dieną. Ir tarkim, ką mes matėm nuotolinio mokymo būdu, ar ne? Čia turbūt reikėtų kalbėti ir apie mokyklos esančius suaugusiuosius, kuomet na, mokytojai, tarsi sėdėdami ekranuose savo namuose, pasijuto labai labai nesaugus ir buvo labai nesaugus, jų pamokos buvo perfilmuojamos, ar ne, talpinamos uždarose grupėse, uždarose pokalbiuose. Dažnu atveju tą darė tėvai, net ne patys vaikai. Ir vėliau, ar ne to pasiekoje, mes turėjome na, socialiniuose tinkluose tiesiog protrukį patyčių nukreiptų į mokytojus, jau net ne vaikus. Ar ne, tai tarsi suaugusiųjų pavyzdys, jis parodo, kad toks elgesys yra normalus, jis jį normalizuoja. Ir man atrodo, kad vien programomis ir vien įvairiomis tokiomis ar ne, formaliomis priemonėmis, vien pedagogų kompetencijos kelimu, mes šio klausimo dėje na, nesame pajėgus ir nebūsime pajėgus spręsti. Reikia tiesiog kompleksiškesnės prieigos, kuri apima na, turbūt kiekvieno visuomenės nario įsitraukimą. Ar ne, nes baigiant turbūt galima būtų ironizuoti, kad kalbant apie švietimą, tai apskritai kiekvienas švietime veikiantis saugusysis, ar ne, visada yra, na nežinau, 3 milijonų švietimo ekspertų akiratyje, kurie visada jį vertina, turi patarimų, ar ne, turi pastabų dažnu atveju. Tai man atrodo, kad čia yra toks labai giluminis kultūrinis dalykas. Gal tiek trumpai. Ačiū, Agne. Iš tikrųjų, mes irgi su kolegomis dažnai padiskutuojam, kad tiek daug skiriam dėmesio, kaip yra svarbu užtikrinti vaikų gerovę, o tiek mažai, kaip užtikrinti pačių pedagogų arba tų, kurie dirba su vaikais gerovę. Tai tam irgi labai pritarčiau. O žiūrovams primenu, kad galite rašti klausimus į tam skirtą langelį. Jeigu čia yra studijoje, galite irgi pakelti ranką. Kolegos atneš mikrofoną. Ar turime klausimų? Kol kas neturime, tai galite rašyti. Žinau, kad Joniškyje bus komentaras. Žinom, kad turim svečių, kad meras dalyvauja ir norės irgi komentarą pasakyti. Labą dieną. Girdėjau iš eilės prelegentų pastebėjimų apie situaciją šiandien ir man pasisekė kabutėse. Mokyklą baigiau sovietmečiu ir patyčių mokykloje nebuvo. Nors jis buvo kiekvienam žingsnį, kiekvieną minutę, kiekvieną valandą, tačiau apie tai nebuvo kalbama ir tai nebuvo pripažįstama. Šiandien kalbame, pripažįstame ir matome, kad yra eilė neišspręstų problemų. Kolega kalbėjo apie smurto artimoj aplinkoj įstatymo 2011 metais veiklos pradžią ir apie rezultatus, kai tiesiog apie smurtą nebebuvo įmanoma nuslėpti informacijos, mes pamatėme, koks yra iš tikrųjų mastas. O šiandien aš norėjau pakalbėti apie saugomas vertybės, kurias mes iš tikrųjų saugome ir atsispirti nuo konkrečios situacijos vienoje iš Lietuvos savivaldybių, apie kurią sužinojau baigdamas savo parlamentinę veiklą ir tiesiog su apgailestavimu turėdamas pripažinti, kad mūsų teisinė aplinka negina patyčių aukos. Negina saugomos vertybės, tai yra jauno vaiko, iš kurio yra tyčiojimasi. Situacija elementari, socialiniuose tinkluose
mokyklos draugai tyčiojasi iš jauno vaikino, talpindami socialinėse tinkluose tikrovės netitinkančią, žeminančią informaciją, tačiau neperžengdami tam tikros ribos, tėvai nuėjo milžinišką kelią iki teisinių ginčių, teisminių ginčių, procesinių sprendimų teisėsaugos institucijose ir finale mokykloje jaunuoliai buvo pasiūlyta vienintelė išeitis – pakeisti mokyklą. Mokykloje pasiliko tie, kurie tyčiojasi, o vaikui, kuris patyrė patyčias, buvo pasiūlyta pakeisti mokyklą, nes iš tikrųjų nerado svertų, kaip teisiniam priemonėm įvertinti tų, kurie tyčiojasi, veiksmus. Ir aš po to jau su studentais, kurie rašė atsiskaitomuosius darbus patyčių tema, diskutavau apie baudžiamosios teisės doktriną ir apie situaciją šioje srityje. Iš tikrųjų, mes saugom vertybės nuo diskriminacijos dėl rasės, dėl lyties, dėl lytinio apsisprendimo, dėl seksualinės orientacijos. Tačiau mūsų teisinė aplinkoje nėra saugoma vertybė, kai tyčiojamasi kitomis priemonėmis. O tos kitos priemonės, jeigu jos tiesioginio santykio neturi su negrįžtamom pasekmėm, su suicidiniais faktais ir netgi tais atvejais jos nėra vertinimos. Tai čia šiuo atveju yra politikų turbūt uždavinys audituoti mūsų procesinę teisę ir diskriminaciją apibūdinančiose normose pasisakyti ir dėl šitos saugomos vertybės. Nes tokios situacijos, apie kurią aš kalbėjau, negalimos, kai yra teisinis vakumas. Ačiū Joniškio merui Vitalijui Gailiui už komentarą. Aš galvoju, ar gal iš to komentaro norisi ir kažkokį tai paieškojimą mums padaryti kartu, kaip mes apsaugom, nežinau, nuo patyčių nukentėjusius, ar mokykloje, ar savo darbo aplinkose, gal kiekvienas norit pakomentuoti. Robertai. Aš gal norėčiau kelis komentarus pasakyti na, tokį savo supratimą apie tai, kaip tos patyčių problemos yra sprendžiamos ir kaip čia mums sekasi su tuo. Švietimo ministerijos atstovė, na, įvardino, kad yra daug priemonių ir kad galbūt čia ne mokykla, ne viena mokykla gali tas problemas spręsti. Bet jeigu, kažkaip, dėl to ir man atrodo gerai, kad čia mes turim skirtingų žvilgsnius. Aš taip iš nevyriausybinės organizacijos ateinu ir aš, kai žiūriu į tą situaciją, man atrodo, man labai kitaip atrodo, žinokit, man labai kitaip atrodo situacija mokyklose, mes ją sprendžiame. Tai atrodo taip, kad, reiškia, specifinių metodų, kurie būtų, na, sakym, turėtų kažkokių mokslinių argumentų, reiškia, kažkokių įrodymų, kad gali čia mane išjungti. tai tokių priemonių, tokių specifinių labai programų, tai Lietuvoj aš žinojau dvi. Viena buvo norvegiška, Olvejus patyčių prevencinė programa, fokusuota į patyčių prevenciją mokyklose. Kita programa, kurią vaikų linijoje mes diegiam, tai buvo Friends, patyčių ir kitokio žeminančio elgesio prevencinė programa. Įvairių kitų programų, kurios yra tai jos, na, ir į kitas problemas orientuotas, į platų spektrą problemų orientuotas, arba į tam tikrą, arba į klasės lygį orientuotas. Tai yra, kad na, klasės auklėtojas ar auklėtoja dirba su tais vaikais. Bet dabar, jeigu mes kalbame apie va, tokią visą mokyklai skirtą patyčių prevencinę programą, tai sakau, jos buvo dvi, liko viena,
ta norvegiška programa, kelioje dešimtyje mokyklų Lietuvoje yra įgyvendinama, iš tiesų buvo gerokai plačiau įgyvendinama. Ir toje vietoje, man atrodo, šiandieną, jeigu klausimas būtų, o kaip, koks metodas yra mokyklose taikomasi, tai aš nežinau. Nežinau, kaip čia tą paaiškinti. Tai tų metodų, man atrodo, labai trūksta. Na, tą pavyzdžiui, paminėjote patyčių dėžutę. Tai patyčių dėžutė pristatyta prieš keletą metų kaip idėja, kuri gal padės ir kažkaip tas problemas spręsti. Tai man norėtųsi kažkokio įvertinimo, ar tas metodas veikia, ta prasme, ar jisai sukelia kažkokias pasekmes, ar mažina, ar kažkaip keičia, ar panašiai. Nes visai, keletas metų dėgymo, tai kaip čia ta situacija keičiasi. Nes man atrodo, tai būdas pranešti, o kas toliau, o kaip viskas vyksta toliau, o kaip sekasi atpažinti, o kaip sekasi reaguoti. Tai dabar tas tyrimas tarptautinis, kur Lietuva dalyvauja jau 20 metus, tai rodo, kad reiškia, tas patyčias patiriančių vaikų rodiklis yra dramatiškai didelis. Dramatiškai didelis ir didelių pokyčių nevyksta. Tai toje vietoje mes turim va štai tokį rodiklį ir turim tada kažkokias priemonės. Tai mano supratimu, tų priemonių, na, dramatiškai trūksta. Nu, ta prasme, tai šitoje vietoje, bet čia žinot, skirtingas žvilgsnis gali būti. Tai toje vietoje, bet mokyklose, man atrodo, jau yra kažkoks tikrai bandymas, ieškojimas tų problemų, bet vėlgi, jeigu mes plačiau žinom, darbovietėse, tai kada apie šitą reiškinį pradėjom kalbėti? Prieš 2 metus, kai vienas gydytojas nusižudė, iškilo šitą temą į viešumą, tada ta tema dingo, dabar vėl jinai atsirado, o šitas reiškinys dabar atsirado, ar jis atsirado jau reiškia labai labai seniai ir tenais tūno giliai ir niekaip mes jo nematome. Tarsi žmonės, suaugę žmonės kenčia. Tai dabar išaiškėjo, kad gydymo įstaigose reiškia yra tas reiškinys. Pereikime į kitas įstaigas. O kaip yra, o kaip mokyklose? O kaip mokyklose suaugę žmonės? Ar žeminantis elgesys darbovietėse, kur dirba labai daug suaugusių? Ar tenais vyksta toksai reiškinys? Ar mes žinom apie jį, kokio masto jis yra? Ta prasme, tai jeigu gydymo įstaigose vyksta, o tai kad mokyklose nevyksta, tik tai vaikai tarpusavyje vieni kitus skaudina. Tai man atrodo toks, kaip sakyti, reiškinys, kur mes kažkokius pirmosius žingsnius. Tai toks kritinis truputį pasisakymas. Ačiū, Robertai. Tai aš gal norėčiau atreaguoti, tiesiog, kad jokių būdų nesakau, kad situacija yra bloga ir tai nėra mūsų atsakomybė, ar ne, tai yra visų mūsų atsakomybė, kurią dalinamės visi, ir turbūt ne tik švietimo, mokslo ir sporto ministerija, bet taip pat noriu pasakyti, kaip vyksta mechanizmai šiandien, ar ne, tai tarkim, kalbant apie pedagogų savijautą, savivaldybės stebi ir renka duomenis. Švietimo pagalbos tarnybos, pedagoginės, psichologinės tarnybos atlieka tyrimus. Ir jie renka tos duomenis. Vėliau apie bendrinius duomenis gauna ir švietimo mokslo ir sporto ministerija. Tai nacionaliniu lygmeniu mes žiūrime, kokia yra situacija. Bet stebėsena savijautos yra kaip ir priskirta savivaldybėms atsakomybė. Dabar apie patyčių dėžutę, ar ne, jūs sakėt, kaip apie įrankį. Tai taip turim porą metų ją veikiančią. Šiandien dienai turim 325 mokyklas iš 954 Lietuvos mokyklų, kurios yra įsidiegusios patyčių dėžutę. Bet čia vėlgi, ar ne, įrankis pats yra labai geras, bet jo efektyvumas ir jo sėkmingumas labai priklauso nuo mokyklos bendruomenės, nuo pasirinkimo, jį priimti, ar ne, nuo žmogaus, kuris koordinuos patyčių dėžutę, nuo jo kompetencijos, nuo jo gebėjimo reaguoti, spręsti problemą, su kuria yra susiduriama. Galų gale mokykloje turi vyrauti pasitikėjimo aplinka, ar ne, kad aš patirdamas kokią tai skaudžią situaciją, žinau, kad galiu kreiptis ir būsiu saugus pasikreipęs, o ne dar, ar ne, kažkaip išauksiu papildomą neigiamą reakciją savo atžvilgiu. Tai nuostatų kaita yra didžiulis darbas, bet mokytojai tikrai nėra palikti vieni. Jeigu žiūrėsim pastaruosius 3 metus, ar ne, tai 13 tūkstančių mokytojų, švietimo pagalbos specialistų, mokyklų vadovų dalyvavo mokymuose pagal jūsų minėtas prevencinės programas ir kitas prevencinės programas, aišku, jos yra įvairios, nes šiandien mes kalbame apie vieną problemą, kurią turime mokyklose, ar ne, patyčias, bet kasdienybėje mokyklos jų yra labai labai daug ir tų temų yra labai daug, kurias reikia spręsti. Tai aš suprantu, kad sritis tikrai yra tobulintina ir galima padaryti geriau, bet
pasidžiaugti tuo, kad turime šiandien jau irgi galime, nes nesame visiškai nulinėje stadijoje ir nesame pradėję judėti teisingą linkmę, man regis. Ir taip pat yra vaiko gerovės komisijos mokyklose. Turbūt irgi nuo mokyklos kultūros priklauso, kaip, kaip sėkmingai veikia tas darinys, ar ne, bet irgi yra ypatingas dėmesys, buvo skirtas per pastarosius porą metų tiem žmonėms, jiem buvo sutikimi mokymai. Kalbant apie pačią patyčių prevenciją, tai veikia nemokama platforma mokytam, nuotoliniai mokymai. Jis yra patraukli, šio laikiškai turinys yra sudėtas, reaguok.lt galima prisijungti ir programa vadinasi, jeigu gerai atsimenu ir nesumaišysiu, patyčių prevencija ir intervencija. Ten yra kalbama apie skirtingas patyčių formas, ar ne, tai gali būti tapatybės pagrindų, negalio, socialinės padėties. Ir panašiai. Tai kaip ir sakau, na, tikrai yra daroma nemažai. Bet labai svarbus mano irgi tas akcentas, ar ne, kurį visą laiką norisi pasakyti, kad na, taip mokykloje mes darome ir darysime dar daugiau, nes šiuo metu vyksta turinio atnaujinimo reforma, ne, na, visiems žinoma, gan irgi, tarp kitko, labai labai piktai vykstanti viešojoje erdvėje, ar ne, čia būtų galima netgi atskirai apie tai pasikalbėti, bet mes irgi prieinam prie turinio, kompetencijomis grįsto turinio, ne, kuriame randasi kultūrinė kompetencija, kuri randasi pilietiškumo kompetencija, kuri randasi socialinio emocinio ugdymo kompetencija ir reiškia, kad visas ugdymo turinys keičiasi, per visą ugdymo turinį atsiranda tos svarbios temos, ar ne, kaip na, pagarba, tolerancija įvairoviai, žmogaus teisės, lygybė lyčių. Tai viskas atsiranda ir šalia bendrojo turinio gimsta irgi gyvenimo įgūdžių programa, kurios pagrindas yra socialinis emocinis ugdymas. Ir mes labai gerai suprantam, kad na, viena turbūt iš irgi nesėkmės, gal reiktų pavadinti, ar ne, arba prasto efektyvumo priežasčių, tai yra ta, kad prevencinės programos yra mokomos ir dėstamos mokyklose integruoti, ar ne, tai čia galvojam, kad ir tikrai ieškom visų galimybių, kad rastųsi sąlygos skirti papildomą valandą šalia formalaus ugdymo turinio ir išdėstyti visą, ko trūksta šiandien žmogui, ar ne, kad jis galėtų elgtis kitaip su šalia esančiu, kad jis nenorėtų nuskriausti šalia esančiu, nenorėtų smurtauti, kaip jūs ir sakėt pradžioje. Ačiū Agnė ir už jau tokias ir vizijas ir viltį pateiktą ir man atrodo, kad turbūt kuo tikrai galim pasidžiaugti, tai tuo, kad Švietimo ir mokslo sporto ministerija tikrai eina į dialogą bent jau ir su žmogaus teisų organizacijom ir tikrai tikiu, kad atsiras ir žmogaus teisų turinys vis labiau ir lyčių lygybės klausimai, ko tikrai labai trūksta. Ir jau matau gestą, kad yra ir klausimų studijoje. Aš noriu pakomentuoti Joniškio mero patiktą pavyzdį Vitalijaus Gailiaus pagarba merui, buvusiam kolegai. Tai ką tik neseniai spalio vidury Seimas priėmė baudžimo kodekso pataisas, kuriomis nustatė baudžimą atsakomybę už persekiojimą. Tai yra, aišku, gaila, kad nebuvo vien statytas formalus pagrindas, reikia ir pasiekmių, bet būtent tos pasiekmės, kurias pateikė savo pavyzdį gerbiamas meras, kad jeigu asmuo turėjo dėl tokio persiekėjimo be jokio teisėto pagrindo pakeisti gyvenamą vietą, darbą arba mokymosi įstaigą, tai tokiam asmeniui tada grėstų bauda, areštas, gaila, kad tai yra tik baudžiamasis nusižengimas, bet vis tiek tai yra baudžiamam kodekse jau atsiranda tam tikras straipsnis, kuriame galima jau numatyti, nes ne visada baudžiamo atsakomybė, nes ne visada 145 straipsnį galima pritaikyti, kuriame yra psichologinė prievarta, bauginimas, nes, pavyzdžiui, pirmoji daly aiškus turi būti grasinimas nužudyti, sutrikdyti sveikatą, o antroji daly jau tas turi būti bauginimas, gazdinimas ir panašiai, kad žmogus įtikėtų, kad iš tikrųjų su jo rengiamasi susidoroti. Bet toks atvejis, kuris dažniausiai būna patyčiose, kaip ir tokio gazdinimo lyg ir nėra, bet iš jo tyčiojamasi, tai va, kaip tik persekiojimo kriminalizavimas kaip tik būtų. Tai ta galimybė, kurią galima būtų taikyti tokiais atvejais. Ačiū Seimo nariui. Ar
Joniškio meras nori sureaguoti. Be abejo, noriu padėkoti Seimo nariui už iniciatyvas ir mūsų ilgos dalykiškos diskusijos tiesiog nenuėjo per nieką, ačiū jum. Ir aš tiesiog pavyzdžiai šiandien noriu pasidalinti ir labai negerai jaučiausi, kai per vieną iš Lietuvos televizijų mačiau, kaip nediskriminuoja dėl seksualinio apsisprendimo, dėl seksualinės laisvės, nediskriminuoja dėl kitų dalykų, tačiau religinė bendruomenė tyčiojasi su jos lyderiu prieš akyje iš žmonių, kurie kitaip žiūri į partnerystę, kitaip žiūri į seksualinį apsisprendimą, tyčiojasi. Ir šiandien turėdamas progą Joniškio jaunimui norėčiau padėkoti už pamokas suaugusiems, ir kai kuriais atvejais netgi labai griežtas pastabas, kai suaugusieji bando tyčiotis iš žmonių dėl jų seksualinio apsisprendimo, dėl požiūrio į šeimą ir kitų dalykų. Tai šiandien jaunimo tarpe diskriminuojami gali būti tie, kurie žmonės bandytų diskriminuoti dėl rasės, lyties, tapatybės ar kitų dalykų. Tai jaunimas yra ta bendruomenės dalis, kuri tiesiog budi šitoj srity ir aš tą patiriu ir savo šeimoje. Aš neturiu teisės savo vaikinų akivaizdoj net užsiminti apie, ar pavartoti sąvokų, kurios diskriminuotų rasę kitą ar lytį. Tai tiesiog didelė pagarba jaunimui, kad jie yra už mūsų vyresnę kartą šitoj erdvėj pažengę toliau. Ačiū, ačiū Jums labai. Ir dar studijoje buvo klausimas, galima mikrofoną. Nu va, dabar galiu klausti. Mes labai dažnai šnekam apie mokytojų, pedagogų arba švietimo pagalbos specialistų pasirengimą reaguoti į patyčias arba atpažinti patyčias, ypatingai tapatybės pagrindų, kurios yra labai sunkiai atpažįstamos mokyklose. Bet man kyla klausimas, ar turime planą, ką mes darome su mokyklų administracija ir ypatingai, pavyzdžiui, su mokyklų direktoriais ir direktorėmis, nes dažnai pedagogai kuo dalinasi tai, kad jie grįžta iš kažkokių mokymų, kurie yra pasirengę kažką daryti, padėti vaikams ir taip toliau, bet tada lieka vieni su visom tom problemom, kas yra jų mokykloje, su problemom, kurios ateina iš mokinių, ir lieka vieni arba irgi su komentarais, kad tai ką tu čia dabar atneši į mūsų mokyklą ir panašiai. Tai mano turbūt irgi klausimas, koks arba planas, arba tikslas irgi dirbti su mokyklų administracijomis, kurios yra pirmos, man atrodo, įvairių sprendimų priėmėjos ir priėmėjai. Ačiū už klausimą. Čia Agnė turbūt. Dėkui už klausimą. Geras klausimas. Tikrai suprantam mokyklos vadovo, mokyklų administracijos svarbą mokykloje, ar ne, nes jūs kaip ir sakėt, jeigu nėra pritarimo, nėra palaikymo, iniciatyva užgęsta ir jinai netranda kelio į dienos šviesą, tai mokyklų vadovai nėra palikti nuo šaly. Šiuo metu kaip tik turim dėl ugdymo turinio atnaujinimo diegimo vykstantį projektą kartu su Britų taryba, su tarptautiniais partneriais, kur yra mokomi mokyklų vadovai, kaip reikėtų dirbti apskritai, kaip diegti mokyklose kompetencijomis grįstą ugdymą. Ir nuo kitų metų šie vadovai, kurie dabar dalyvauja mokymuose, jie išeis į mokyklas ir taps mentoriais, tai reiškia dar plačiau skleisys jų patirtis. Tai tiesą sakant, dabar jūsų beklausant, kilo mintis parsinešti ar ne tokį papildymą tarsi ir pasiūlymą, kad gal reikėtų dar ir specifinio modulio ar papildymo patyčių temai, taip pat ir lytiškumo temai, na bendrai gyvenimo įgūdžių programa, ką apima visas tas temas. Tai ačiū už pasidalinimą ir įžvalgą. Ačiū, to yra per tas pakomentuos, o žiūrovams noriu priminti, kad ir jūs galite ir savo pasiūlymus rašyti į klausimams skirtą langelį, galėsim juos irgi įgarsinti. Du dalykus norėčiau pasakyti. Vienas, tai yra apie iniciatyvą prieš keletą čia metų Vilniaus mieste, kuomet savivaldybės administracija
na, ieškojo, kaip tą problemą galima kažkaip sistemiškai spręsti ir sukūrė ir prašė pagalbos, kuriant patyčių prevencijos tvarką Vilniaus miesto mokykloms. Ir po to sekė mokymui mokyklų vadovams, kaip tą tvarką diegti ir įgyvendinti. Ir man atrodo, čia buvo labai toks labai geras žingsnis, tik tai man atrodo, paskui tą iniciatyvą kažkur prislopo ir jau nežino, kaip ten viskas turiu sekėsi. Bet iš patirties, kur su švedų organizacija Friends ir ta programa, kurią mes dirbam, tai iš esmės yra, turi būti mokykloje sistemingas darbas ir mokyklos vadovybė, ta prasme, turi labai aiškiai žinią sakyti. Mes turim problemas, tam tikras, jeigu patyčių problema, tai mes tą problemą turim planą, kaip sprendžiam. Yra kūriamas planas metams į priekį, yra daromas įvertinimo situacijos, išaiškėja tam tikros probleminės vietos, probleminis elgesys ir yra planas kūriamas, kaip tas bandyti problemas spręsti, kur reikia kokių mokymų ir per metus vyksta tam tikri mokymai, po metų vėl vyksta vertinimas. Va čia yra sisteminis požiūris ir tada žiūri, ar tu toj pačioj vietoj, ar situacija pasikeitė, ar koreguojasi ir panašiai. Be mokyklos vadovybės, aukščiausio lygio vadovybės įsipareigojimo šitas problemas spręsti, jos nelabai kur gali judėti į priekį ir tada tas tie dalykai, kad mokytojai jaučiasi, nu nori kažkaip tai spręsti, bet truputį nejaučia palaikymą iš vadovų, tai čia, man atrodo, yra rimta problema. O, sakykime, toj Friends programai, kurią mes dėgiamo 20 mokyklų maždaug, tai su įvertinimu, su mokymais, tai per porą metų pavyko na, maždaug 30% sumažinti žeminančio elgesio reiškia tose mokyklose. Tai ta prasme, sistemingai dirbant, ta problema turi mažėti. Ne dingti, bet jinai turi keistis. Tai tokio vat, sistemingumo su įvertinimu, planu ir vėl įvertinimu ir reiškia peržiūrėjimu, tai vat, tokio sistemingumo aš kažkaip pasigendu. Sakykim, man tai norėtųsi, kad tai vat, būtų mokykla, susikūrė planą ir jį gyvendina. Aš tik noriu pasakyti, kad mokyklos ir praktikos yra labai įvairios ir taip vienareikšmiškai pasakyti, kad na, nėra, tikrai nėra teisinga. Bet jūsų beklausant, aš tai pradedu vis tiek suprasti. Ypač, kai mastau, kai kalbam apie tam tikras visuomenės grupės, tai suprantu, kad vat, ir tyrimai rodo, socialinės distancijos tyrimai rodo, kad nu, turim tą priešišką nusistatymą. Romai pirmauja ir nepabėgėliai dabar dėl seksualinės orientacijos, kitaip skirtingai žmonės traktuojami dėl religijų skirtingų ir taip toliau. Tai kaip ir aišku, kad mūsų nuostatos daro didelį įtaką, kaip mes kitus traktuojam, na ir aišku, kaip tą iškomunikuojam. Tai čia dabar jau dabar visiems klausimas ir žiūrovams, ir panelistams, panelistėms. Tai nuo ko turite pokyčiai prasidėti, kaip mes tas nuostatas galim keisti? Ar tai čia šeimoje reikia, ar čia mokykloje, ar čia švietimo sistemoje, ar nežinau, ar darbovietėje? Aliona, kaip jūs galvojate? Aš manau, kad kiekvienas iš mūsų turėtų pradėti nuo savęs. Ir turbūt būtų ne visai teisinga arba visai neteisinga sakyti, kad na, mes neturime tų nuostatų. Tai jeigu mes jau pripažįstam, kad mes visi turim nuostatų, nes taip jau yra, mūsų smegenys jos taip veikia, jos na, stereotipiškai masto. Ir jeigu mes pripažįstam, kad turim nuostatas, jeigu mes galime tas nuostatas karts nuo karto bent jau revizuoti ir pasižiūrėti, okay, aš apie tam tikrą grupę svarstau taip ir taip. Ir vertinti, kiek mano tas svarstymas remiasi iš tikrųjų kažkokiais objektyviais duomenimis, žinomais faktais, patvirtintais faktais, įvertinti tą dalyką. Ir galbūt tada pačiam savo užduoti klausimą arba pačiai savo užduoti klausimą, gal vertėtų kažką dar kitai pasidomėti ir gal kitų kampų pasižiūrėti, jeigu ypatingai tos nuostatos yra na, kažkokios neigiamos, gal trūksta tų žinių. Ir jeigu kiekvienas iš visuomenės narių tą galėtų padaryti, tą gebėtų padaryti, aš manau, kad nebūtų tiek nei tų patyčių ir tikrai neapykantos kalbos mastai, kurie pastaruoju metu ypatingai yra didžiuliai. Mes savo, pavyzdžiui, darbe stebim tos patyčių, neapykantos kalbos gal, nes su patyčių mes šiek tiek mažiau dirbam, bet su neapykantos kalba, iš tikrųjų, tai yra mūsų kasdienis ir nuolatinis darbas. Tai jeigu dar, na, sakykime, prieš kokius pusantrų metų mes sakydavom taip prie publikacijos arba prie kažkokio posto,
skirto tam tikram tapatybės bruožu aptarti arba asmenim, tiesiog su tam tikrais tapatybės bruožais istorijom aprašyti, tai neapykantos kalbos atveju būdavo na 10%. Įsivaizduokit, jeigu 100 komentarų, tai 10 komentarų čia tikrai bus neapykantos kalba. Ir ne šiaip neapykantos kalba, kuri tokia, na, menkiau pavojinga, bet tai yra tikrai neapykantos kalba, kai mes jau galėtumėm kalbėti net ir apie baudžiamojo kodekso nuostatų taikymą. Tai dabar kas darosi? Prie tam tikrų temų mes matom, kad neapykantos kalbos mastas jis yra padidėjęs 2-gubai, o kartais net ir 3-gubai. Tai vat, jeigu mes esame, būtumėm, nors kažkiek išreikštumėm tą norą visuomenę, mūsų visą visuomenę išreikštų norą peržiūrėti tas nuostatas, galbūt šiek tiek pagalvoti, ar tikrai tai, ką aš žinau, tikrai tai yra taip jau 100% teisinga. Manau, kad tos nuostatos jūs tiesiog, na, jūs tiesiog natūraliai pasikeistų. Ačiū, Aliona, dar noriu ir Erikas paklausti, jūs daug dirbate ir su jaunimu, ir su tėvais, kaip suprantu, kokios būtų jūsų išvalgos, kokiegi čia tie pirmieji žingsniai keičiant nuostatas? Tai aš galėčiau tik pritarti ir priartinti kolegijai, kad jeigu kiekvienas mes pradėtumėm kažkiek bent nuo savęs kažką keisti, nesakau, kad galbūt iš karto suprasti kito nuomonę ar pasirinkimo, tiesiog pabandytumėm tai padaryti, pabandytumėm suprasti, galbūt visai išeitų galutinis neblogas rezultatas. Ta prasme, jeigu įvyktų susikalbėjimas, kuris kažką atneštų gero, manau, kad visa tai tik į naudą, tai aš labai pritariu kolegijai. Mhm. Ačiū, Erikai. Dar po Robertai. Taip. Aš gal apie nuostatų keitimą, tai taip sakyčiau, kad nuostatas keisti būtinai reikia, bet to nepakanka. Žmonės kartais pakeitę nuostatas daro tada kartais dalykus, kurie prieštarauja jų nuostatoms. Ir taip yra. Dabar, o ko mums reikia? Mums reikia, kad būtų tam tikras reagavimas. Ir kai mes, kur, kokia tai aplinka bebūtų, tai yra, jeigu mokykla, tai matant žeminant elgesį, turi būti reagavimas. Ir vat klausimas yra, ar mes mokam, ar mes žinom, kaip reaguoti ir kaip toje vietoje tą galima tas kompetencijas pastiprinti. Tai čia tokie yra intervenciniai dalykai, tai prasme, jau matai ir kaip reaguoti. Tai aš sakyčiau, pasiekmes, nemalonios pasiekmes yra tai, kas stabdo tokį elgesį. Tai yra, jeigu tu pastebėjai, jeigu tu atkreipi dėmesį, jeigu tu sustabdėjai, jeigu tu kažką pasakėjai, kad taip toks elgesys yra nepriimtinas, tai yra pasiekmes. Nepykanta, jeigu internete reiškimo, yra pasiekmes, jeigu atsiranda išaiškinami tie atvejai, kas rašė tą nepykantą, tie yra paviešinami, sprendžiami, reiškia kreipimas į teismą, ar žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą, ar kitur, ir yra pasiekmes. Tai tokie žmonės tada, kaip sakyt, mato, kad yra reaguojama. Jeigu nėra pasiekmių, jeigu elgesys vyksta, niekas jo nestabdo, nereaguoja, o čia yra palanki terpė tiem dalykams kristi. Tai aš toje vietoje sakyčiau, nepakanka pakeisti nuostatas, reikia mokytis, reaguoti, stabdyti ir turėti kažkokius įrankius, kaip galima stabdyti. Bet tam, kad mažėtų neapykantos elgesio ar patyčių, nepakaks stabdymo. Nes jūs žinot, kaip su gaisru, užsidega gaisras, gesinam. Kitoje vietoje užsidega gaisras, gesinam. O ką padaryti, kad gaisras nekiltų? Čia yra visai kitas klausimas. Ką padaryti, kad vaikams kiltų mažiau noro žeminti ir skaudinti kitą? Ką padaryti, kad kažkam iš, reiškia, darbuotojų mokykloje nesinorėtų, reiškia, viešai išvadinti kolegos žeminančių? O tai čia yra kito lygio priemonės. Tiek trumpai. Ačiū, mačiau, Aliona norėjo sureaguoti į reagavimą, paskui tada ne į tą jau apie gaisro gesinimo, čia metafora tokia. Ačiū. Aš tiesiog tik taip antrinsiu Robertui ir papasakosiu mūsų tarnybos pavyzdį apie tai, iš tikrųjų, kaip svarbu yra reaguoti. Žinot, galbūt net tiek, kaip rodo praktika mūsų, net tiek turbūt svarbu yra kažkokia bauda, bet bent jau įsivaizdavimas, kad toks elgesys yra A, matomas, B, kažkas yra įspėjamas, kad pala, jeigu tu taip elgsiesi, tau tikrai grės tam tikrą atsakomybę. Kaip žinia, žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba, na, mes stebim, pakankamai aktyviai stebim socialinius tinklus, būtent dėl monitorinam, dėl neapykantos kalbos. Ir kai vyksta renginiai, pavyzdžiui, dabar neseniai turėtas Kaunas Pride,
Mano kolega 400 kartų pranešė, vėlgi, kodėl sakau 400 kartų, todėl kad Facebookas galiausiai paskui tiesiog sustabdė prieigą ir pasakė, palaukit, mes nespėjom susitvarkyti su jūsų pranešimais. Bet kartu, ką mes darėm, mes kiekvienam asmeniui, kuris parašė tokį neapykantos komentarą, mes taip pat iš tarnybos Facebooko parašėm pranešimą apie tai, kad mes matom, apie jūsų elgesį mes būtinai pranešim teisėsaugos institucijoms. Sekančią dieną, ar kelias dienas, bet ne, čia jau niuansai, pasakyti, kad tarnyboje buvo raudoni telefonai, arba pasakyti, kad mūsų pašto dėžutės lūžo, nepasakyti nieko. Nes mes tiesiog iš tikrųjų nespėjom atsiliepinėti, žmonės skambindavo, jie atsiprašinėdavo, jie žadėdavo, kad jie daugiau niekada taip nedarysė. Jie sakydavo ir aiškindavo, patikėkit, mes nežinom, aš va tik nusisukau nuo kompiuterio, nuėjau ir grįžtu ir iš jūsų tokį, gaunu va tokį komentarą. Žmonės buvo pasimetę. Ir taip pat apie tai, apie ką kalbėjo Robertas, iš tikrųjų labai svarbu reaguoti. Aš pritarsiu, Agne, tu gerai. Aš tik noriu, man surezonavo jūsų Aliona pavyzdys su mano pradžioje pasakota istorija. Nes kadangi ten teko pasikalbėti su tai laipniai gyvenančiais vaikais, kurie nupaišė tą plakatą, tai jų reakcija irgi buvo, kad o Dieve, mes nesitikėjom, kad čia bus toks šaršalas sukeltas, mes čia nieko nepagalvojom, nu, nes vaikam kas atsitiko, atėjo pusė kaimynų pas juos į namus, žodžiu. Buvo nu, klausima, kas čia atsitiko, kas čia sugalvojo, kokie čia motyvai, kaip čia, nu, žodžiu, kas čia atsitiko. Vaikam buvo irgi labai aiškiai nubrėžta turbūt riba ir sukeltas, nu, kaip ir sakot, kažkokia pasiekmė, ar tai nepatogumas, arba čia prieš tėvus nepatogu ir taip toliau. Tai man atrodo, tas irgi labai įtaką daro, kad reagavimas yra tikrai labai svarbus. Ir Agnė sureaguos ir paskui matysiu studijoje, kad yra klausimas. Tai į gaisrų gesinimą man reaguoti. Gaisrų gesinimą, taip, čia pratęsiant tą diskusiją. Labai norėtųsi, kad kuo mažiau tų gaisrų būtų, kuriuos reikia gesinti. Ar ne? Ir man atrodo, kad vienas iš kelių yra tai socialinio emocinio ugdymo stiprinimas mokyklose visgi. Na, nes žmonių santykiai ar ne pagarba vienas kitam, tai yra labai labai svarbus dalykai. Ir man atrodo, kad jų labai labai trūksta. Tiek vaikam, tiek suaugusiem. Ir aišku, kad labai norėtųsi pratesti kolegų mintį, kad kiekvienas pradėtume nuo savęs, bet tuo atveju, jeigu kokia šeima nuspręstų nepradėti nuo savęs, tai matyt, kad Švietimo mokslo ir sporto ministerijos uždavinys yra na, vis tiek atnešti tą tinkamą turinį į mokyklas ir netesti prevencinę veiklą, kuri dabar yra vykdoma. Taip pat labai svarbu dar iš tokio techninio dalyko yra taip, kad dabar vyksta bendro ugdymo programų atnaujinimas, bet nėra peržiūrimos prevencinės programos. Nes tai niekaip nėra numatyta na, įstatyminėm lygmenyje, nėra mechanizmo įpareigojančio ar ne kokią nors instituciją nacionalinį lygmenį tai daryti. Ir man atrodo, kad būtų labai svarbu dėl to susitarti ir savalaikiai peržiūrėti tas programas, naujinti turinį, pritaikyti na, šios dienos poreikiams, aktualijoms. Tai darbų tikrai yra. Taip, ir turbūt labai irgi svarbu vėl, kaip ir sakėt, nepamiršti pasirūpinti pirmiausia savo kompetencijom prieš ugdant jaunąją kartą turbūt. Ačiū labai ir turim klausimą studijoje. Sveiki. Oi, atsiprašau. Ačiū už diskusiją. Mano klausimas yra apie tėvus, nes kiek tenka kalbėti su švietimo bendruomenėmis, tai labai dažnai sakoma, kad ne tos nuostatos, ta neapykanta ateina iš šeimos, iš auklėjimo. Bet tuo pačiu metu, man atrodo, su tėvų bendruomenė yra šiek tiek toks santykis kaip su nepatenkintų klientų, kur yra baiminamasi kažką pasakyti, baiminamasi kelti kažkokias temas, būtent vengiant to nepasitenkinimo iš tėvų. Tai mano klausimas yra, ar dabartinėse prevencijos programuose yra numatyta kažkokia forma, kaip su tėvų bendruomenė kalbėtis ir kaip įtraukti tėvus kaip tokį lygiai vertiškesnį švietimo sistemos dalyvių, o ne tą nepasitenkinusi klientą, kuris gali reikšti pretenzijas šitoje vietoje. O galbūt apskritai to neturėtų būti ir turėtų likti kažkoks toks klientiškas santykis tarp švietimo sistemos ir tėvų. Ačiū iš klausimą. Čia turbūt Agnė adresuotas ir... Yra kelios prevencinės programos nukreiptos į tėvus, bet vėlgi problema yra ta, kad na, jos negali būti įgyvenimos priverstinai. Ar ne? Tai tėvai vis tiek įsitraukia tiek, kiek įsitraukia. Aišku, tai vėlgi labai didžiąją dalim priklauso nuo mokyklos vadovo, nuo mokytojų, kaip jie pakviečia, kaip pristato svarbą.
ar ne, bet šiandienai tėvai tikrai yra įtraukiami irgi per tas prevencinės programas ir STEP yra labai pasiteisinus viena iš programų, ar ne, ir yra ugdomos jų taip pat tos kompetencijos ir bendrasis žinojimas. Aš gal, jeigu apie, kalbant programas, kurios įgyvendinamos mokykloje, patyčių prevencinės kokios nors programos, ir kaip tėvai yra įtraukiami į tą procesą, tai iš tos švediškos Friends programos patirties, tai vienas komponentas buvo tam tikri susitikimai su tėvais, kad būtų, na, irgi pristatomos idėjos ir kas yra daroma mokykloje su tuo. Tai vienas dalykas, bet tą programą su mokyklom mes šį rudenį sustabdėm. Bet kitas dalykas yra, kur internetinė tėvams tokia mokymosi programa, vėlgi tos Friends programos rėmose mes ją adaptavom lietuviškai ir internete tėvai gali na, pasimokyti, kaip spręsti įvairias patyčių situacijas, jeigu tavo vaikai susiduria su patyčiamis. Tai ten yra tokios simuliuojamos įvairios situacijos, kur galima pabandyti sureaguoti vienaip, tada toks tam tikras komentaras atsiranda, ar čia taip rekomenduojam, ar kažkaip kitaip rekomenduojam elgtis. Na, tai va toks truputį pasimokymas reagavimo. Tokia yra vaikulinės be patyčių.lt svetainė. Ačiū. Dar matom, yra klausimų, prašom. Primenu kitiems irgi žiūrovams, kad galite rašti dar klausimų langelį, dar liko kelios minutės. Sveiki. Aš mokyklą baigiau ne taip seniai, tik prieš 14 metų. Bet mano laikais pasakyti apie patiriamas patyčias suaugusiems, tėvams arba mokytojams, ne tik, kad nekildavo mintis, bet būdavo daroma viskas, kad jie nesužinotų. Tai aš tiesiog norėčiau paklausti mūsų panelistės iš Joniškio, kaip jūsų aplinkoje, kokios dabar yra nuotaikos? Ar kreipiatės į suaugusius, ar kalbatės apie tai? Ja, visų pirma, aš labai džiaugiuosi, kad mes galime pasikviesti įvairius žmonės, kurie gali pasidalinti savo patirtimis su jaunais žmonėmis čia pas mus. Ir mes labai daug galime išmokti iš tų žmonių. Ta prasme, mes stengiamės apie tai kalbėti atvirai, o neslėpti. Nes jeigu kiekvienas pradėsim slėpti, tai nu, nieko gero ir nesigaus. Tai mes labai skatinam apie tai kalbėti, kad tu patiri kažką, kažkas kažką pasakė apie tave. Žinoma, kad labai aiškiai suprantam, kad tai nėra lengva, bet taip mes stengiamės ir, kaip ir minėjau, mes į tai traukiame ne tik tuos, kurie patyrė visą tai, bet ir vis dar patyrė, bet stengiamės įtraukti ir tuos, kurie kažkada kažką patyrė, bet dabar yra daug pasiekę ir susitvarkę su visą tuo, ką jie patyrė. Ačiū. Dar bus klausimų? Okay. Irgi tenka nemažai dirbant su mokyklos bendruomenėm girdėti tokio nerimo jaučiamo, kad, na gerai, vat, kaip ir jūs sakėt, kad yra mokyklų, kur sako, gerai, mes užtikrinsim ir patyčių prevenciją ir norim dirbti dėl patyčių, dėl tapatybės, bet yra tam tikros tėvų grupės, kurios sako, kad ne, žinokit, čia šitais klausimais nekalbėkit. Nu, dar apie negalę, dėl patyčių dėl negalios dar ok, dar tvarkoj, bet jau tik ne apie tą seksualinę orientaciją arba ten lytinę tapatybę. Koks būtų palinkėjimas tokiam mokyklų bendruomenėm, kurios nori, bet tarsi jaudinasi dėl tėvų reakcijos? Čia gal Agnė vėl jums klausimą. Stiprybės pirmas palinkėjimas. O antras, nežinau, bandyti užmėgsti dialogą, bet aš pati turiu visai neseną patirtį su tam tikrom tėvų organizacijom ir dėja tenka pripažinti, kad situacija nėra labai šviesi ar daug žadanti ir netrodo, kad ties kai kuriais klausimais bent jau artimiausiu metu susitarti nepavyks. Tai tiesiog nežinau, mokyklai turbūt prisiimti reiktų atsakomybę ir aiškiai žinoti kryptį, kur kokia yra jų vertybinės nuostatos kokios ar ne ir kur link judama. Nes nuomonės nebus viena reikšmės mokyklos bendruomeniai niekada. Tėvai yra labai labai skirtingi ir kai kurie yra labai labai radikalūs. Deja. Tai, turbūt labiausiai tos lyderystės ir norėtųsi palinkėti, ne, švietimo sistemos dalyviams.
Ir dar tada aš pagalvojau, kad, sakykime, iš to situacijoje, kurioje aš atsidūrėjau už vakar, ar ne, na, bet, arba tiksliau tų vaikų tėvai atsidūrė, kai sužinojo, ką vaikai nupaišė. Robertai, gal jūs pakomentuosit, o ką daryti tėvams, kai jie sužino, kad jų vaikas, sakykime, ar tai plakatą, kuris apie nepykantą, ar komentuoja internete, ką tėvam daryti, va, kai sužino, kad jų vaikas nusmurtauja? Labai sunku klausimą vėl užduodat. Aš gal sakyčiau taip, kuo problema ar kažkoks reiškinys didesnis ir jau įsisenėjęs, tuo bus sunkiau ką nors padaryti. Tai ta prasme, kad jeigu yra kažkoks, na, reiškia, pirmą kartą vat kažkokie, reiškia, pasakė, parašė kažką bjauraus kitų žmonių atžvilgių ir tą tėvai pamatė, nu, tai čia labai geras dalykas yra metodas, kuris vadinasi pokalbis. Pokalbis. Kuriame kalbiesi, kur bandai suprast, ką čia vaikas, ką jis čia norėjo to pasakyti, kaip jis čia taip sugalvojo ir panašiai. Ir man atrodo labai kažkurioje vietoje aiškiai ribą nubrėžti, kad žeminti kitų žmonių yra negalima, kur tas bebūtų. Tai va, tai čia jeigu yra kažkoks, reiškia, ten vat, pirmas, anksčiau nebuvo tokio irgi ir panašiai. Bet kitas visai dalykas yra, kai problema yra įsisenėjusi. Tai ta prasme, kai mes kalbame apie paauglius, ar ne, kurie jau, kaip sakyt, turi kažkokią istoriją, smurtinio elgesio, reiškia, ir taip toliau. Tai šitoj vietoj, čia jau nebus taip, ką čia gali padaryti tokio staiga. Tai čia reikės staiga imtis labai rimtos intervencijos. Ir dabar vat, viena iš tų, reiškia, programų, man atrodo, socialinės apsaugos ministerija norvegišką programą irgi diegia tėvams, kurie turi, ten gal tarptautinė programa, multisisteminė terapija, na, kur yra dirbama su šeima, yra šeimos terapija praktiškai vyksta. Ta prasme, jeigu, bet vėlgi, čia yra kalba apie įsisenėjusį smurtą, o kai yra kažkokie vienkartiniai dalykai, tai jie gydomi pokalbiais paprastai. Ir tokio elgesio vėlgi, kaip sakyt, stabdymų ir labai aiškių ribų nurodymų. Bet problema gali būti, kad kartais vaikai na, tokį elgesį demonstruoja ne dėl to, kad jie patys viską sugalvoja, o dėl to, kad aplinkoje girdi visokių žeminančių epitetų. Tai šitoj vietoj, kai mes kalbame apie nepykantos kalbą, tai kai kas sakėte ar ne, kad vaikas prisėdo parašė kažką tai. Tai vaikas prisėdo kažką tai parašė, bet yra suaugęs, kuris prisėdo kažką tai parašė, ten jis pagrasino nužudyti, prakeikti ir taip toliau. Ir tą padarė ir kitas suaugęs prisėdęs, ir dar kitas suaugęs. Suaugę labai, reiškia, tos agresijos turi irgi daug ir jos reiškia. Tai ta prasme, vaikai, kurie auga tokioj aplinkoj, tokių tėvų, reiškia, auklėjami, tai net būtų nu, keistai, kad tie vaikai neperimtų tam tikro elgesio. Ir šitoj vietoj jau čia atsiranda mokyklų turbūt vaidmo irgi, kaip padėti tas tokias nuostatas koreguoti, kad na, vaikai suprastų, kad nu, visgi, reiškia, visgi ribos yra. Ir ta prasme, žeminti žmonių, kokia tai bebūtų situacija, negalima. Ačiū, Robert. Iš tikrųjų, irgi priminėt tokį svarbų aspektą, kad kartais šeimų mes kaip visom šeimom įtakos nepadarysim, ar ne, bet jeigu rengiam pedagogus, tai labai svarbu, kad ir jie patys galėtų sureaguoti ir kartais jie bus vieninteliai, kurie nubrėžė ir parodė ribą, kad toks elgesys yra netinkamas arba kad čia yra neapykantos kalba. Ir čia, Leon, dar jūsų noriu paklausti. Jūs vis tiek, man atrodo, jūsų kasdieninė duona yra ir paaiškinti tiek mažiem, tiek suaugusiem, kas yra ta neapykantos kalba. Tai galbūt galvoju, jeigu ir vat, moksleiviai, mokyklų bendruomenės žinotų, kas tai yra, galbūt net ir viens kitam sakytų, žinok, čia, kad tu padarai, yra netinkama, nes tai yra taip yra naip. Gal galėtumėt mums visiems paaiškinti, kas yra ta neapykantos kalba. Tada pabandysiu trumpai, nes kas yra neapykantos kalba, iš tikrųjų čia galima kalbėti. Ir tada dar kalbėti, ir tada jau gal dar pakalbėti. Tai visų pirma, kai mes diskutuojam apie neapykantos kalbą, kažkaip visą laiką akcentuojamas yra tas dėmesys į žodį kalbą. Tai iš tikrųjų, pati neapykantos kalba kaip pareiškinys, tai nebūtinai yra tik tai verbaliniu būdu arba raštu pareikštas kažkoks, na, kažkokia pozicija. Tai gali būti, tai gali būti ir mimsai, tai gali būti ir emojis, tai gali būti gifai, tai gali būti nuotraukos, paveiksliukai ir panašiai. Bet dabar jų pagrindinis tikslas, tai neapykantos kalba iš principo tai yra bet kokia forma išreikšta
išreikšta pozicija, asmens pozicija, kurios tikslas, kurios siekis yra viešai pasityčioti, sumenkinti žmogų, neapykantos paskatinti neapykantą, raginti smurtauti, fiziškai susidoroti arba diskriminuoti. Ir vėlgi tai turi būti nukreipta į tam tikrą grupę, pažeidžiamą grupę. Dėl asmens priklausimo tai grupė dėl lyties, rasės, seksualinės orientacijos, neįgalumo, kalbos, tautybės, kilmės, pažiūrų, turbūt dabar visko neišvardinsi, visų pagrindų neišvardinsi, bet tikrai daugelį išvardė. Tai vat, jeigu tikslas yra sumenkinti, pasityčioti, tai padaryti viešai, raginti arba kurstyti neapykantą, kurstyti, diskriminuoti, susidoroti, tai ir yra pagrindiniai neapykantos kalbos požymiai, kurie beje, taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, užtraukia baudžiamą atsakomybę. Tai ar galima taip ir pasakyti vaikam, kad toks elgesys yra nusikaltimas? Iš esmės taip. Taip, tai yra nusikaltimas. Ačiū. Ir diskusijoje mūsų į pabaigą, tai jeigu dar turit klausimų, dabar laikas juos užduoti. Aha, toje sekundėlė ištrauksime klausimą. Taip. Ar galima? Labadiena, aš tiesiog norėčiau įgarsinti galbūt keletą klausimų, kuriuos mes gavom iš nuotolinių žiūrovų. Tai vienas iš tų būtų, kaip pamanote, ar apibendrintai kalbant apie patyčias, įmanoma pasiekti realių pokyčių, o gal vis dėlto reikėtų kalbėti apie konkrečias patyčių rūšis, nukreiptas prieš asmenis, dėl priklausimo tam tikroms pažeidžiamoms visuomenės grupėms? Ačiū už klausimą. Kas gal kažkas pareferuotų? Aš galėčiau atsiliepti, pamatyti savo nuomonę pasakyti. Mano supratimu, su patyčiamis turi būti dirbama su visu lauku. Dabar dirbant su patyčiamis turi būti labai aišku parodyti, kad yra įvairios formos. Ir mes negalime kažkokių formų apeiti, jų neminėti, nutylėti ar dar kažkaip, bet visas laukas yra. Dabar ar galima dirbti su viena kokia rūšim patyčių? Galbūt, bet įsivaizduoju, jeigu mes kalbame apie mokyklą, tai man atrodo, visoks žeminantis ir skaudinantis elgesys, jo neturi būti. Ir toj vietoj, tai man atrodo, kad jeigu ten yra kokia tvarka, mokykla pasiruošė kažkokią strategiją, planą, tai jis turi apimti visas formas žeminančio elgesio ir patyčių. Tai ta prasme, mano supratimu, kad tai turi būti dirbama su visomis įmanomis formomis. Ačiū. Dar vienas klausimas. Taip pat norėčiau dar įvardinti vieną klausimą, šiek tiek pabandysiu sutrumpinti, bet viena klausėja klausia, kad mes gana minkštai žiūrim į asmenį, kuris užsiema patyčiomis, kad mes kalbame, kad tai yra žmogus su maža galbūt savivertė, galbūt kažkokių šiaip sunkių aplinkybių gyvenime turintis ir anot pareiškėjos, čia yra toks gana minkštas požiūris, kuris, dabar jau cituoju, net jei veiksmingas ilgalaikę prasme, netausoja psichologinės gerovės tų, kurie patyčias patiria čia ir dabar. Kaip pakomentuotumėte? Galvojat, lengvi klausimai šiandien jums bus? Taip, klausimai iš tikrųjų pakankamai sudėtingi. Savaime suprantama, kad na, be jokios abejonės kažkaip jisai sukasi rankose. Tik pamečiau mintį. Galbūt ir minkštai mes sureaguojame iš tikrųjų, bet taikyti iš karto baudžiamą atsakomybę į kairę ir į dešinę mes taip pat turėtumėm suprasti, kad mes taip pat negalime, nes gautųsi taip, kad galiausiai, na žiūrėkite, jeigu kaip ir minėjau, ne, apie 30% komentuojančių žmonių, tai yra neapykantos kalba, už kurią būtų galima nubausti. Baudžiama, realia baudžiamąją bausmę, laisvės atimimu. Tai man atrodo, mes kalėjimų tiesiog neturėtumėm, kur talpinti tuos visus žmonės, tai kad ir kaip tai atrodytų, galbūt ciniška, gal nuskambėtų, bet,
mes tikrai turėtumėm daug labai investuoti kartu ir edukaciją, ir apie ką mes jau kalbėjom, apie nuostatų keitimą. Ir savaime suprantame, bet na, proporcingai taikyti ir baudžiamą atsakomybę. Ačiū, dar Robertas noras. Labai noriu dar pratesti. Jeigu mes kalbame apie tos, kurie inicijuoja patyčias, tai, sakyčiau, dažniausia reakcija į tokį elgesį yra ne tai, kad per švelnus reagavimas, o yra nereagavimas. Čia visai yra esmė, kad tos patyčios, jeigu, vėlgi, aš daugiau kalbu apie mokyklos aplinką, jeigu jos ir vyksta dėl to, kad kažkas nesustabdo. Nes jeigu pradėtų visi aplinkui stabdyti ir neleisti jums vykti, tai jos sunkiai galėtų toliau tęstis. Tai toj vietoj, o kad reikia stabdyti, reaguoti ir neleisti, ir kalbėtis paprasčiau, ir kalbėtis griežčiau, ir kalbėtis tada su tuo, reiškia, vaiku ir jo tėvais, reiškia, turi būti, ta prasme, pakankamai griežtas labai, reiškia, na, ta prasme, labai aiški žinia jam, toks elgesys turi liautis. Ir žinot, aš tokia kartais metaforą taip mintysiai įsivaizduoju ir bandau palyginti su kokiam kitom situacijom. Įsivaizduokite mokykloje klasė, ir vienas va, paauglys išsitraukė cigaretę ir užsirūko. Mokytojas ar mokytoja yra, reiškia, patalpoj, klasiokai. Gerai, kaip bus reaguojama į šitą situaciją? Pastebės kas nors ar nepastebės? Gerai, kažkas išsitrauks degtinės butelį, reiškia, stikliukus pasistatys. Pastebės tokį elgesį ar nepastebės? Reaguos ar nereaguos? Man atrodo, mes galim puikiai suprasti, kad toks elgesys bus žaibiškai į tokį bus reaguojama. Žaibiškai. Tai vat, mano gal tokia, kaip sakyti, viltis yra, na, ir toks noras, kad galbūt tokia vizija, na, kad į žeminantį elgesį yra tokia pati reakcija. Ta prasme, kad tu pamatėjai žeminantį elgesį, jisai yra tą pačią sekundę, reiškia, labai rimtai reaguojama. Bet kodėl tai taip nėra? O dėl to, kad ne visi matom, ne visi suprantam, kad čia patyčios. O gal čia nieko tokio, o gal aš matematiką dėstau ir aš nenoriu kištis į tos dalykus. O gal aš, kaip sakyti, pats žeminu mokinius. O gal dar kažkas, daugybė visokių priežasčių, o gal manęs nieks nemokino. Ir taip toliau. Ir tada tie dalykai vyksta. Ir, kaip sakyti, rūkimą tikrai pastebės, reiškia, žaibiškai. Ir Agnė, paskutinis komentaras. Aš tik labai trumpai, kalbant apie reagavimą, čia labiau gal toks panogastavimas arba palinkėjimas, tai labai labai norėtųsi, kad reaguojant ypač mokyklos lygmenyje, ar ne, tas, kuris tyčiojasi, pats netaptų patyčių objektu, nes labai dažnai dėl kompetencijos tokos ar dėl ko, ar ne, gali pasitaikyti taip, kad nėra pasižiūrima kompleksiškai. Ir tas skriaudėjas ir aš tai pastatomas, nežinau, prieš visą klasę ir prieš visą mokyklą, na ir dabar visi pasakys, ką galvoja apie tave. Tai labai labai norėtųsi palinkėti tokio tiesiog jautrumo mokyklos bendruomenėms, įsitraukimo į temą, ar ne, ir pasižiūrėjimo, kodėl tas vaikas taip elgiasi, jeigu kalbame apie vaiką. Ir gal jam pačiam reikia pagalbos. Tai čia, man atrodo, kai kalbame apie patyčias, labai svarbi ir švietimo pagalba, kaip tema. Šalia. Ir kadangi diskusijų pabaiga, nors tema yra labai kompleksinė, ačiū Jums labai visiems, visoms dalyviams. Manau, kad temai nagrinėti reikėtų dar daugiau laiko, bet man atrodo, susirinkom labai svarbių įžvalgų šiandien. O pabaigai, kadangi pažadėjau prizo galimybę laimėti šiandien, tai kviečiu pasiruošti rašyti teisingą atsakymą ir aš toj perskatysiu klausimą. Atsakymą rašyti tam skirtą langelį, taip. Klausimas skamba taip. Ar neapykantos kurstimas yra nusikaltimas? Panelistai gali dalyvauti. Jūs negalite išsiduoti, duodam sekundės, gal matysi organizatoriai ir yra trys teisingi atsakymai, tada galėsim jį įgarsinti. Taip, teisingas atsakymas yra, kad taip, tai yra nusikaltimas. Ir ačiū visiems ir visoms už dalyvavimą. Linkiu mums kurti kuo įtraukesnę, draugiškesnę aplinką, visuomenę, ugdymo aplinką taip pat. Iki pasimatymo.